Gerą dieną, brangi, garbingi, maloningi, prietelė Žemaitė. Aš šiandien jautaus ypatingą laimingą dėl vieno svarbiaus dalyko. Džiaugiausi ir didžiaujaus, kad mano gimtoji Žemaitė kalba šiandien ir gyva, stipri ir išgyven kapnikumet didelį pakilimą. Didelį pakilimą. Pirmą kartą per visus nepriklausomybės 33 metus, pirmą kartą per pastarusius metus ir te priimta atsisėsti ir pabandyti įspręsti, kad ta kalba būtų ne tik išsaugota, bet ir įtvirtinta ir įteisinta. Ir įteisinta kaip kalba įstojant Žemaitijos regiono paplūdimį. Gerai, einam į kitą svarbų dalyką, bet po šiandien negalėtume mes taip aukštai iškilti galvas pasakyti raštą. Turėm raštą, turėm sutvarkytas taisyklis, turėm sutvarkytą rašybą ir tik tą greitųjų būdų pasireizėkėm. Aš tik tą kelius čia rašiau, prozas gabalus, rūdį iš dervinį, nubotkus donats iš vis čia ir pasaulis stebuklus, kauns 16 metas išleido knygą, kad žem buvo brangesnė už daugas lojų viskas. Bet vat kuo tik jūs išleido antrą tomą knygą. Tuot pat labiai čiupinėkit, čia ir ta knyga. Poezijas ir daug prirašytis negu prozas. Pradėkėm nuo savo motinų kalbą ir pradėkėm nuo to autorių, kurie pukelis knygas išleidžia Žemaitiško. Bagdonas Apolinaris, keturis knygas. Prugintar longa, bet vėgali pasą, gyvenimas na juka, lėkėm laiptas. Ketis tabukus, daujoti viktorijai, keturis knygas, jūs ant svas žinot. Bet vis ten sudėjai dabar matote naujaus knygą Žemaitiną, kur prie tų keturių ir pridė dar vieną ir penktųjį numiškis ir kapitalinį knygą Žemaitiną. Plungiškė, va, vien iš geriausia Žemaitų kalba rašant poetijų Renas Stražinskas Glinskienis, Žaltium žemė. Plungiškė reita veškė, čia ketyra į tam poetį sėd ir išleidė puikį knygą su meilį Žemaitėje. 38 autoriai. Daug kontaktą dėlį tos knygų sudarytų ir pat daug kontaktą dėlį ir parašius vakams gražių knygų, vaveina, matau, žaidimą pasaką į katiną ir taip toliau. Tor Žemaitė pagal japonišką haiku parašytą knygą. Haiku Žemaitės, kuo čia sėda autori Barnauskin Silvijai Šiaulėškin, man sadir, skaudu, kelemu. Žemaitėška haiku. Ir beigius abejonis, kad aš turiu pasakyti ir nusilenkti savo gimtąją žemę skaudu. Ir aš tikrą sakau su vis atsakingom, kad skauts ir tikrasis Žemaitų kalbos įrašas tvirtuoja, saugotas. Tikrasis. Jūs pasveizykite šiandien prieikit prie tuo dideliausiai posėlėtojų grūšą Juoną, kad jūs sėdi su savo visam knygom privėjant stalo. Bet ten jie nuo 2002 metų rengi žemaitiškas kūrybos konkursus. Ir ne taip, kad rengi, ne taip, kad ten po 40, 40, 50 autorių dalyvavo. Bet po to konkurs išeina rygtingas, gerų lygį knygas. Ir jūs veizėkite, koks tos knygas išeina su meilį tėviškio. Paskui, jie sugalvoja trilogiją išleisti. Tai va Cirulėlis, Žemaitų kalbos knygas, skaitinių vakams. Blezdingas, prasledžiaidus, paugliams. Ir nuo aukštkalno reizundės, o ko tik pat naujaus knygų saugusiams skaitinė. Muzikas knygelis su natom, su dainėlė, Raišutėlis Jolantas, dainiokiam žemaitišką ir Untulį Edmundą. Piesių knyga pirmoji, dramų knyga, žemaitišką, super štujankį. Ir žinoma antologija, jeigu jo mes turėm antologijai, kas yra antologija, reikia geriausia, prozas, poezijas, dramaturgijas, kuri nesurinkti į vieną kopatą. Turėm tokį, čia sudarytojai, kaip mato, Mukienį Danutį. Praleisiu net dėl laiką sokos ir dabar apie mūsų tau tvirtinimą. Dar turi kaip tik tas menas ir mūsų kalbos tvirtinimą. Kuo ir susiminę, šiandien nori tikrą pagarsinti ir kad mes dar pasidžiaugtumėm, kad šiandien mes tau Žemaitų kalbą turėm oficialiai įtvirtintą pasauliniam kalbų registrui. O jūs matot datą, tas įvyk prieš 12 metų ir ta kalba yra šalip kitų trijų baltų kalbų. Tai yra oficialiai rašytų. Lietuvių, latvių, latgalių ir žemaitų.
Ir kad ta kalba įrašyta buvo vatume, tas metas, kad aš jūs matot parašytas dešimtas, žinokit, ir nusitelnis daugiausia Vins Telšių Keits, Riktings Vins, Udovič Arns, Kunšindė ir su mums Arna, nelis tai pažįst, atsistok ir paplokė ant tam vyro. Ir čia žiaurė sunki dalyką, bet ir čia aš sakau, dėl ko aš su tokį pakeliam, sakau, šiandien skaitau pranešim, ir čia pajudėjai ledą. Ir ledą galbūt pajudėjai, tai priškiausia, nu, 20 metų, kuomet mes va, tu pat jau veito čia, ir Šiaulių rajono Kuršėnus priėmėm to garsio rezoliuciją dėl žemaitų kalbos ir istorinių regionų saugojimo. Ir va, tu meti ledą pajudėjai taip, kad tie dalyką rimtų rimčiausia pradėti svarstyti Seimui. Ir aš ir noriu nusilenkti Seimo nariam Žemaitės parlamentinės grupės pirmininkė Šilavičiūtė Rimantė Titlė Žemą. Jeigu nena, tai dalyką jau šiandien būtų Seimo užgesi. Nes aš matėjau, koks buvo kultūros komiteto pirmininkas Juozapaitis Vytaut nusiteikėms, kuo jūs čia norit, ar vėl norit skaldyti Lietuvą. Ir ko gero būtume pabėgti to dalyką. Bet su Rimantė Šilaševičiūtė, va būtent to keitųjų, gerųjų Žemaitės kur susitarimų. Tai dalyka eina. Ir jeigu prieš du savaitės Lietuvių valstybinės kalbos komisijos pirmininkas mūsų ekspertų grupėje Antanaitis sako, nu gal tikra rimti dalyką, jeigu jūs eikat ne antros valstybinės kalbos, bet regioninis, Žemaitės regioninis kalbos, gal ir tep Antanaitis. Bet kaip ten bus to valstybė dar pamatysim? Dabar mes Žemaitė esam tokie, kad nusakom, jeigu ani nenori, tegul ani dar lauk 5 ar 10 metų, aš mėsliką nereiksti, bet tegul lauk. Bet mes einam kietu keliu. Mes tvirtinam savo kalbą regionus. Einam ne iš viršaus, bet iš apačios į viršų. Iš apačios į viršų. Ir čia va matot, kuo jau girdėjo, kad 2022 metą ir paskelbti Žemaitės kalbos metą. Va matot, kokios savivaldybės. Ir čia reikia nusileinti Telšių mero, Gusarovo Kęstutį. Mums parodė to pavyzdį. Aš pats dalyvavau 5 savivaldybių posėdžius, kuomet buvau priminėjams tas klausimas dėl Žemaitės kalbos. Kokie buvo pakilimą ir kokie buvo nusiteikimą, ką prieksergėti mūsų žemaitiškoj tapatybė. Bet visur buvo suprantama, kad pirmiausia to tapatybė reikia saugoti per Žemaitės kalbą. Pirmiausia, o paskiau vis kitą dalyką. Ir taip pat mes nusprendėm, kad visus tos savivaldybės jau ir padaryti sprendimą, kad nepaprastas svarbus dalykas ir Žemaitės kalbos tvirtinimas švietimo sistemoje. Darželius ir ypatinga mokyklos. Ir į to einam jau. Jau dabar sakau, kur jūs turite programą, dvėl, sėdam ir sudarinėjams programas. Va Telšių irgi pavyzdys yra Renata Ubarinė ir tokia moterį škriptinga. Susėdom, turėm ją veiną programą mokytojams. Ir rudenį surinksiam į kopetą mokytojus ir apmokysiam, ką priekmokyti vakus Žemaitės kalbos įrašybos. Ir paskui jo paskleisiam, kad pamoks vyktų ne fakultatyvą. Fakultatyva yra žaidima. Bet bus pamokas Žemaitijo, Žemaitės mokyklos, aš nesakau, kad iškart visur. Bus pilotinis mokyklos, mes turėmės programą, paskui galbūt skleisys tai dalyką, bet bus normalis Žemaitės kalbos įrašybos pamoks Žemaitės regionų mokyklos. Tikra, velniška džiaugtis, kad atsigavo Žemaitės žemė. Po 5 metų pertrauks, nu, internetinis variantas, internetinis, bet vis tiek atsirado. Ir jau vien per šius metus mes turėjom 7 naujus numerius. Vertybė, aišku, nusileidė trekmokinę danutę, raštsir, bet visą nadėkavojam. Ir pats naujausias, kuo šiandien gauti rankas, nauja kregždelė. Nu, kas man ir malonė, ir ta kregždelė prasidėjo Šiaulius. Su Šiaulių krašta redaktorių vertelį sumislijom leisti priedą Žemaitė ir. Ir to priedą kol kas leidom priplungis laikraštį Žemaitis. Dėl ko priplungis? Dėl to, kad ir plungis Šiaulių krašto laikraštį grupė. Bet turim minti ir vilti, kad tas laikraštis išauks ne tik Plungis rajonį bus leidams, bet ir viso Žemaitijo. Ir dar turėm tokį nusistatymą, kad jeigu tai ir laikraštis jiems į rankas,
O šias laikas dar ir didelę svarbę paimti į rankas ir paskaityti. Ir ypatingai vyresnį amžiaus žmonėms, tai mūsų kita nuostata yra, kad didžioji dalis medžiagos tekst turbūt spausdinam žemaitų kalbą. Kad tai žmonės pratintomis prie tos kalbos. Ir pabaiga, mano protėlė, o tas ir mano protėlis, pabrėžiu, Jurgis Ambraziejus, nuo pati geriausių pasakymų apie kalbą. Nežinau geresnį pasakymą. Skaitykia. Žemaitis niekuomet nesutars dėl kalbos su lietuviu, ne su prūsu ar latviu. Pirmam sakinė, viskas pasakyta apie kalbas ir, kaip matot, lietuvių, žemaitų, prūsų, latvių atskirs kalbas. Ir užbenga. Lietuva laibum Lietuva. Maišytėje maišytas es. O žemaitė žemaitės. Tai būtent keitė, vertė, rinktingi žemaitė, įkeliavokiam savo pat brangiausią tortą, žemaitį kalbą.